Viens, du, trys, būgnai skamba, mes ateinam garsiai kaip atominė bomba. Pasveikinkit vieni kitus, jų tai daryti šitaip lengva. Su saulė, su pavasariu, su bet kuo, tegul visi nustemba. Nuo vaiko namuose, nuo moterų kirpyklose, iki vyrų darbuose, iki presuotojų gamykloje. Pasveikinkit vieni kitus, juk tai daryti šitaip lengva. Ir tavo rūpėšiai, vieną dieną baigsis tavo gyvenimas, vieną dieną keisis, nereikia tavo paso, mano džiaugsmo valstybei, palikit savo liūdės. Mes gyvas pavyzdys sėkmės. Laimė mūsų rankose, niekas jos nenugalės. Nuo pienių lygumoj, nuo Klaipėdos uosto, iki vėjo kalnose, iki Gedimino bokšto. Ta-da-da-čiam, ta-da-da-da-da. Na, tai kaip gyveni?